Ir kurių žinom, aišku, padirbom ir nuome, tai labai norėčiau įgarsyti. Mėla Vilniaus muzikos mokyklos Vyberio Bronko. Kėdėdami jūsų nepažįstamą kūrybiškumą su didele pagarba, kasmet palydami vis naujas jaunų vilniečių kartas, nuostabų skambių meno pasaulį, didžiuojamės jūsų talentingais mokytojais ir mokiniais, bei jūsų pasiekimais, puošiančiais ir garsinančiais mūsų miestą. Linkime, kad jūsų kolektyvo bendrystė bei gražūs darbai ir draugiškų meno, grožio ir pažinimo muzikavimo džiaugsmą. Išteisti dar dovanojant, kad gyvenas mūsų jau atgarsinti.